minint ketvirtąsias mirties metinės. Tokios intencijos dabar susikaupkime šventųjų mišių aukai. O šventoji dvasia.
namo iš pietų. Tavo artume, tavo glėbyje.
vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ramybė jums. Sveikinu visus jūs, mėly broliai ir seserys, su šventomis kalėdomis, su naujaisiais metais, šiuo kalėdiniu laikotarpiu. Pradėjom viešpaties metus, dar vienus dovanotus mūsų gyvenime. Tegul šie metai būna taikingi kiekvienam iš mūsų. Tęsiame tradiciją melstis trečiadieniais už įvairias iniciatyvas vyskupijoje. Šiandien meldžiamės draugės su jumis, už jaunus žmonės, už visus jaunimo sambūrius, grupeles, kad sėkmingai plėtotųsi jaunimo pastoracija mūsų arkivyskupijoje. Sveikinam šiuose mišiuose giedantį jaunimą iš Vytauto bažnyčios, teisingai. Tai bravo, kad atėjot, čia kaiminystėj nepasididžiavot, atsiliepėt į kvietimą ir taip ugningai keliat mūsų širdis į Dievą. Taip pat šiandien pakviestas dalyvauti ir antro dekanato jaunimas, antro Kauno dekanato jaunimas, tai tikrai sveikinam visus jaunus žmonės ir apskritai visus, kurie širdį jaučiasi jauni, kurių pasas visada meluoja. Tai linkiu, kad nepasentume, visada stebėtumės, visada džiaugtumės mažais ir dideliais dalykais. O šiandien pagerbėme taip pat ir Kauno krašto žmogų, Dievo tarnaitę Eleną Spirgevičiūtę, mergelę ir kankinę, kuri dėl skaistybės buvo nukankinta, dėl to, kad nenorėjo atsiduoti prievartautojams, budeliams, tai tikrai ji įkvėpimo šaltinis daugeliu iš mūsų, ypač šiais laikais, kad skaistumas, tyrumas yra vertybė ir kad reikia ginti ir žvilgsnį, ir mintį skaisčią ir visais laikais visokio amžiaus, visokių sričių žmonėms ir nepasiduoti kūno kultui, kuris įvairių žmonės įtraukia, traiško šiam pasaulį. Dieve, duok mums skaisčių minčių, tyro žvilgsnio ir ginti tyrumą, kai būsim išbandomi įvairiose aplinkybėse. Tegul Dievo tarnaitė nukankinta, nušauta dėl to, kad nenorėjo būti išniekinta, mūsų užtarė ir tegul ji būna paskelbta palaimintaja ir Dievo šventaja visų mūsų užtarėja. Pradėdami šventąsias mišes visi kartu atgailos malda paruoškim savo širdis. Visi kartu tarkime, prisipažįstu visagaliam Dievui ir jums, broliai ir seserys, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir apsileidimais. Esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausiąją mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jūs, broliai ir seserys, melsti už mane viešpatį Dievą. Te pasigaili mūsų visagalis Dievas ir atleidęs kaltes, te nuveda mus į amžiną į gyvenimą. Amen. Viešpatie pasigaili. Visi kartu. Viešpatie pasigaili. Viešpatie pasigailėk.
viešpatie, viešpatie, viešpatie pasigailėk. Melskimės. Dieve, tavo sūnus šventai gimė iš nekaltosios mergelės ir jo žmogystės nepalietė bendroji žmonių suteptis. Padėk mums ištrūkti iš pirmapradės nuodėmės pinklių ir gyventi naujai žmonėmis vienybėje su Kristumi. Jis, būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Iš šventojo apaštalo Jono pirmojo laiško. Mylimieji, jei žinote, kad jis teisus, tai žinote, jog į kiekvienas, kuris daro teisybę, iš Dievo yra gimęs. Žiūrėkite, kokią meilę apdovanojo mus tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikai ir esame. Pasaulis nepažįsta mūsų, nes ir jo nepažino. Mylimieji, mes dabar esame Dievo vaikai, bet dar nepasirodė, kas būsime. Mes žinome, kad kai pasirodys, būsime panašus į jį, nes matysime jį tokį, koks jis yra. Kiekvienas, kas turi jame tokią viltį, skatina pat save, nes ir jis yra skaistus. Kiekvienas, kuris daro nuodėmę, laužo įstatymą. Nuodėmė – tai įstatymo laužimas. Jūs žinote, jog Kristus pasirodė, kad pašalintų nuodėmes ir nėra jame nuodėmės. Kas tik gyvena jame, tas nenusideda, o ne vienas nusidėlis jo neregėjo ir nepažino. Tai Dievo žodis. Visas pasaulis išganinga į Dievo veikimą. Mato visas pasaulis išganinga į Dievo veikimą. Nauja giesmė giedoja kitą viešpačiui, nuostabius darbus jis daro. Jo dešinė visa galė, jo šventoji ranka pergalę skina. Mato visas pasaulis išganyti. Visas pasaulis išganinga į Dievo veikimą. Žavėkimės viešpačių šalys, šūkaukit, džiūgaukit, grokit. Mato visas pasaulis išganinga. Viešpačiui skambinkit arfom, giedokit pritariant kankliams, trimitui ragomom
balsai tegu aidi. Valdova viešpatingi ir kita audringai. Mato visas pasaulis išganį. Pasaulis išganinga į Dievo veikimą. Alleluja, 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 alleluja. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Alleluja, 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 alleluja. Viešpats su jumis ir su tavimi. Iš Šventosios Evangelijos pagal Joną. Matydamas ateinantį Jėzų, Jonas prabilo: štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes. Čia tas, apie kurį aš kalbėjau, po manęs ateis vyras, anksčiau už mane buvęs, nes jis pirmesnis už mane. Aš jo nepažinojau, bet tam, kad jis būtų apreikštas Izraeliui, aš atėjau ir krikštijau vandeniu. Ir Jonas paliudijo: aš mačiau dvasę lyg balandį, nusileidžiančią iš dangaus, ir jį pleveno virš jo. Aš jo nepažinojau, bet tas, kuris mane pasiuntė krikštyti vandeniu, buvo pasakęs: ant ko pamatysi nusileidžiančią ir plevenančią dvasę, tas ir bus, kuris krikštys šventąją dvasę. Aš tai mačiau ir liudiju, kad šitas yra Dievo sūnus. Tai Viešpatie žodis. Mėly Kristaus broliai ir seserys, šiuo kalėdiniu laikotarpiu skaitome ištraukas iš Šventojo Rašto, kurios paliudija apie Jėzų kaip tą, kuris ateina mūsų gelbėti. Jonas per Adventą skaitėm, rodė į Jėzų. Ir štai gimęs kūdikėlis taip pat jį kiti parodo. Parodo Marija, parodo Juozapas, parodo piemenys, gimusi kūdikėlį. Jis yra ypatingas asmuo. Ateikit, pasižiūrėkit, svarstykit, kas yra tas mažas vaikelis, kuriam nusilenkti ateina įvairių žmonės. Jėzus buvo paliudytas kaip tas nuolankusis tarnas, ateinantis visų gelbėti ir pavadintas avinėliu, aukos avinėliu.
tas, kuris ateina pasiaukoti už mus visus, savęs atiduoti. Ir Jonas yra tas, kuris atpažino Jėzų, atpažino Jėzų ne tik tai kaip ypatingą žmogų, bet kaip siūstą gelbėtoją. Ir mes kasmet, minėdami šventąsias kalėdas, aplankom prakartėlę, sukalbam maldą, pagerbėm viešpatį, kuris kaip mažas vaikelis ateina pas mus, kuris tampa vienu iš mūsų, ateina mūsų ieškoti, tam, kad mus visus įtrauktų į Dievo vaikų šeimą, tam, kad ir mums primintų, kad ir mes esam Dievo vaikai, nesvarbu, kokio amžiaus būtume, nesvarbu, kokio išsilavinimo, kokių pasiekimų būtume, mes visi esam Dievo vaikai. Ir apaštalas Jonas taip pat daugybėj kartų sako, vaikeliai, mylimieji, jūs esate Dievo vaikai. Ką reiškia būti Dievo vaiku? Tai reiškia prisiminti, kad aš esu kažkam svarbus, kad kažkas manim rūpinasi, kad kažkas manęs ilgisi, kad kažkam aš esu nepakartojamas ir unikalus. Kaip savo mamai, tėčiui, aš esu unikalus, nepakartojamas. Kito tokio vaiko nėra, net ir dvynukai šeimoje skiriasi. Ir kartais klausiu dvynukų, dvi tokias dvynukes turėjau sutvirtinimui, kadaise ruošiau, niekaip aš jų neatskiriau visus metus. Ir aš klausiu, sakau, žinot ką, a kaip jūs mama ir tėtis atskiria? Nu, sako, kažkaip atskiria. Atrodo, tokios panašios, tokios, jos, kaip sako, tokios pačios. Ir veidukas toks pat, ir balsas toks pat, ir plaukų spalva. Sakau, tai kaip jūs atskiria? Nu, sako, kažkaip atskiria. Sakau, ar supainioja? Nu, sako, ne. Nu, įsivaizduoju, tai jeigu mama ir tėtis nesupainioja dvynukų, tai kiekvienas iš mūsų, jeigu ne dvynukai esam, tai iš viso kokie unikalūs, ne tik tėvai, tėčiui ir mamai, bet ir Dievui, kuris tokį gražų, tokią gražią mūsų kūrė. Nesvarbu, kad kartais gal yra karpa kur nors, ar kažkas netaip apvalus esu, kad netaip galbūt nuaugau, kad gal ir kuprelė yra, ar dar kažkokie defektai, vis tiek esu labai gražus. Ir kiekviena iš jūsų, kiekvienas iš jūsų yra be galo gražus, mielas ir šaunus žmogus Dievui. Kiekvieną viešpats sukūrė, unikalų, nepakartojamą ir kiekvienu viešpats žavisi. Svarbu, kad mes šitai prisimintume viešpatie, tu davėj man gyvenimą, davėj man šitą kelionę, unikalų mane sukūrė. Padėk viešpatie man tau atsiliepti. Nu ką tau pasakyti, kad tu mane taip myli, tiek daug visokių gražių dalykų davei. Nu aišku, ir išbandymų pasitaiko, ir nesėkmių kažkokių. Bet per tai mokausi kantrybės, per tai aš irgi kažkaip esu nokinamas, brandinamas, kaip tas pomidoras ant palangės. Turi padėti ant palangės, kad sunoktų, tada bus saldus ir visa šeima valgys. Tai ir mums kartais reikia kaitroj pabūti, kažkokioj kaitroj, tamsoj gal pabūti truputėlį, kad sunoktume. Ane, ir mes kartais burnojam ir pykstam, bet tik tai į dangų nukeliavę pamatysim, kad mes, mūsų Dievas kaip vaikus ypatingai globojo, nokino, saugojo ir pripildė reikalingos pagalbos. Ir žinot, atpažinti Dievą, atpažinti Dievo veikimą, atpažinti Dievo ženklą, šitų laikotarpių esam kviečiami ne tik tai Jėzaus istorijoje, bet ir taip pat kituose žmonėse. Ir šiandien minime, pagerbėme ir meldžiame altoriaus garbės Elenai, Dievo tarnaitei, kuri taip pat, galima sakyti, Dievo nokinama buvo kankinyste. Ir atrodo, nieko ypatinga mergaitė, paprastas žmogus. 1924 metais gruodžio 22 gimė apie kalėdas, labai nuostabus laikas, gimė apie kalėdas
ir buvo pakrikštyta Kristaus prisikėlimo bažnyčioj. Man malonu, kad ir aš ten buvau pakrikštytas. Kadaise, reiškia, mažojoj Kristaus prisikėlimo bažnyčioj pakrikštyta Elenutė. Ir įsivaizduokit savo, buvo įprastas vaikas, kaip ir bet kuris iš mūsų. Nieko ypatingo. Mokėsi Saulės gimnazijoje. Va, ir švento Kazimiero seserys globojo. Irgi buvo paprastas, nieko neįsiskiriantis vaikas, norėjo būti gydytoja. Ir pradėjo medicinos studijas, bet užėjo karas. Medicinos fakultetas buvo uždarytas, tada rankų nesėdėjo, galvoja, reikia būti mokytoja. Nuobodus darbas tiesa mokykloje, bet tais laikais atrodė kilnus darbas, mokyt mokinius. Ir šiais laikais turbūt yra žmonių, kurie nori būti mokytojais ir jaunimas ateina į mokyklas mokyti kitus. Kitus lydėti, kitus ugdyti, tai yra nuostabus pašaukimas. Ir štai tie karo metai, įvairios okupantai ateina, ne, ir 1944 sausio 3-osios vakaras į jų namus siautėjai ateina siautėdami banditai. Įsivaizduokit, žino, kad yra merginų tuose namuose kažkaip ir ateina linksmintis ir išgert, vaišintis ir peržengia padorumo, kaip sakant, ribas. Pradeda užuominas visokias laidyti, mėtyti ir merginos mato, kad čia bus nekas ir jų draugė, Elenutės draugė Stasė, kažkaip ištrūksta iš tų namų, mato, kad čia geruoju nesibaigs, tie banditėliai siautėja, bėga pagalbos, pykšt, ima ir nušauna Stasę kieme, draugė Elenutės. Ir lenda prie Elenutės, prie jos lenda norėdami išprievartauti. Va, ir aišku, ji nesutinka. Ir kągi, peržegnoja artimuosius, peržegnoja kryžiaus ženklus. Vizduojat, su tikėjimu žmogus šitą išgyvena. Su tikėjimą pavojų, žiūri į pavojų. Ir svarsto apie gyvenimą su tikėjimu ir apie mirtį svarsto su tikėjimu. Peržegnoja, sako, dėl jūsų ir viskas te būna Dievo valia, aš tikrai nepasiduosiu. Ir nušauna kitam kambarį. Įsivaizduojat, artimieji girdi šūvį ir ji dar prieš mirtį norėjo ir persižegnot pati. Va, įsivaizduojat, žmogus su tikėjimu priima kankinystę. Atrodo, taip žinot, šių laikų akimis žiūrint, tai tu pasismagink su tais vaikinais dideliu čia daiktu, niekas čia nesužinos. Arba linksmai praleisk laiko, gal tie vaikinai nebuvo labai bjaurūs kažkokie, ar ką, gal nebūtų labai ten, nu, kaip smaginasi, linksminasi žmonės, žinot, visokiuose namuose. Nu, tai kas čia tokio, linksmai laiką praleisk, diskoteka, naujų metų šešėlis. Bet įsivaizduojat, žmogui svarbu buvo skaistumas, tyrumas. Tą mes matom ir iš jos dienoraščio, kad ji nenorėjo gyventi bet kaip. Nenorėjo būti bet koks Dievo vaikas, o norėjo būti pavyzdingas vaikas, atsiliepti Dievui. Jei Dieve, tu mane myli, jei tu manim viešpatie rūpiniesi, noriu tave liudyti, kaip ir Evangelijoje girdėjot. Jonas Krikštytojas liudija, šitas yra Dievo sūnus, aš tai mačiau ir liudiju. Elenutė patyrė tikėjimą kaip galingą jėgą, Dievą kaip mylinti patyrė, kaip tą, kuris vertina žmogų, vertina jos unikalumą ir norėjo taip pat atsiliepti tuo pačiu Dievui, ginti ir tyrumą, ir skaistumą, ir pagarbą žmogui. Tyra širdžiai regės Dievą, kaip skaito mato Evangelijui. Tai kaip regėsi Dievą, kai būsi jo akivaizdoj, kaip gyvensi Dievo akivaizdoj, jeigu, nu va taip, žinot, bet kaip, paminsi tyrumą, skaistumą, pagarbą žmogui, pagarbą sau, kitam, save kaip šiukšlę numesi kitiem naudotis, kaip popierių glamžyt leisi bet kam ir bet kaip, bet kur.
Tai ar regėsi tada Dievą, ar džiaugsies jo meilė, jo rūpesčių, jo gerumu. Ir matot, pasirinko žmogus geriau kankinystę, geriau tegul nužudo, geriau ne bet koks gyvenimas, jei neįmanoma gyventi ištikimybėj su Dievu, pagal jo žodį, pagal jo mintį. Taigi dorybė labai aiški ginti skaistumą. Sakytum, Elena Spirgevičiūtė švento Kazimiero sesuo. Geriau mirti, negu nusidėti, šventasis Kazimieras yra pasakęs, kai jams liudijo, tu geriau linksminkis, atsipalaiduok, tu geriau leisk laiką su moterim ir pasveiksi nuo visų ligų. Geriau mirti, negu nusidėti. Ar mes šiais laikais perskaitom šitą ženklą? Ar man svarbu tyrumas? Ar geriau išgyventi sunkumus? Geriau gal nežiūrėti televizoriaus, interneto? Geriau gal likti mažiau apsišvietusiu, apsišvietusia, bet nesusitepus? Geriau užsimerkti prieš vaizdą? Geriau gal vienišumas, negu kad nuodėmė, bet kaip? Netyrumas, nes tai irgi kankinystės tam tikros formos šiais laikais, atskirtis nuo kitų, ane? Kai galbūt nepritampu linksmoj kompanijoje, nes nedalinu, neišstatau savęs, tai irgi tam tikra kankinystė, atskirumas, toks gal nusigrėžimas kitų nuo manęs, vienatvė, irgi tam tikra kankinystė, kuri irgi nelengva jaunam žmogui. Taip kad Viešpats dovanoja mūsų vyskupijai, mūsų Lietuvai, Eleną Spirgevičiūtę kaip skaistumo gynėja, kaip tą, kuri pasirinko mirti, bet nenusidėti, kuri pasirinko būti skaiščia, negu kad sutepta. Ar ką aš pasirinkčiau ir pasirinku įvairiuose išbandymuose? Ar yra kovos, grumtynių mano širdy? Ar nebijau kankinystės įvairiai pasireiškinčios skaistumo srity? Ar išdrįstu sunkumus priimti, su sunkumais galinėtis, kai ateina įvairūs išbandymai? Viešpatie, duok mums visiems ištvermės, ypač šiais laikais, kai mūsų skaistumas yra taip pat išbandomas, kaip mus gundo kalbomis, žvilgsniu, mintimis ir elgesiu šitą dorybę paminti, tyrumą užmiršti, laikyti tai atgyvena. Padėk Viešpatie prisiminti, kad tavo žodis yra amžinas, kad mes tikrai ilgėtumės tavęs, prisimintume, kad tyra širdžiai regės Dievą. Tas, kuris tyro širdies, paveldės Dievo karalystę. Trokštam tavo artumų, trokštam jau čia žemėj tavo artumą patirti, kad jis amžinybė galėtų įsiskleisti visą pilnatvę. Duok Viešpatie mums ginti tyrumą jėgų, ištvermės, kai būsim išbandomi, ir padėk, galbūt, kai nesiseka šitoj srity, skubėti iš pažinties, susitaikymo ir tikrai laikytis tavęs taip, kaip laikėsi šventieji, kaip tavęs laikėsi kankiniai, kaip į tave rėmėsi Elena Spirgevičiūtė, kurią pagerbėme ir kuriai altoriaus garbės meldžiame. Amen. Broliai, seserys, su pasitikėjimu šaukimės neišsenkančios Dievo Tėvo malonės. Jis paskyrė mus tapti jo vaikais per Jėzų Kristų. Atsakykime, meldžiam tave, išklausyk mus.
Meldžiame už bažnyčią, kad visada išliktų tvirta Evangelijos dvasios nešėja ir mokslo duota šventiesiams apaštalams sergėtoja. Meldžiame tave išklausyk mus. Meldžiame, kad Dievo žodis pasiektų kuo daugiau krikščionių širdžių, kad šventasis raštas būtų skaitomas tikinčiųjų susibūrusių bendruomenėse ir šeimose. Meldžiame tave išklausyk mus. Meldžiame, kad Dievo tarnaitės Elenos Pagevičiūtės pavyzdys, kurios paskelbimo palaimintoje laukiame, uždegtų kuo daugiau širdžių grįsti savo gyvenimo krikščioniškoms vertybėms. Meldžiame tave išklausyk mus. Meldžiame, gelbėk tavęs nepažįstančius jaunuolius nuo tuštybės, abejingumo, priklausomybių, pražutingų malonumų, leiskime pamatyti tave, pakėlus akis ir nuostabiai sutvarkyti tavo kūrinyje. Meldžiam tave, išklausyk mus. Meldžiame Dievo taikos visame pasaulyje, o ypač toje žemėje, Ukrainoje ir kitose karo baisumus išgyvenančiose kraštuose. Išklausyk mus. Ir tyloj pasakykim tą prašymą, kuris mūsų širdyse gyvena. Meldžiam tave, išklausyk mus. Visagali Dieve, padaryk, kad savo dievišką galę visada mus saugotum, kuris tapai mūsų broliu ir atėjai mūsų gelbėti. Tu gyveni ir viešpatauji per amžių amžius. Amen. Savo auką aukojau tau.
Melskitės mano broliai ir seserys, kad visagalis Dievas maloniai priimtų šią mano ir jūsų auką. Priima Viešpats iš mano rankų šią auką, tegul įteikia jam garbę ir šlovę, o mums ir visai bažnyčiai dvasinę naudą. Maloniai priimk Viešpatie savo tautos atnašas ir duok žmonėms šventajam iš jų auką pasiekti tai, ką nuoširdžiai išpažįsta tikėjimu. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Aukštin širdis. Dėkokime Viešpačiui Dievui. Verta ir teisinga. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga visur ir visada tave amžinasis tėve garbinti ir tau dėkoti per mūsų Viešpatį Jėzų Kristų. Kaip skelbė didinga Kalėdų šventė, neregimasis Dievas priėmė mūsų regimą prigimtį, gimęs prieš amžius, nužengė į laiko tėkmę. Ką nuodėmė buvo sugriovusi, jis atstatė, gražino pasauliui pirmykštį nekaltumą ir pražūčiai pasmerktą žmogų pašaukė į dangaus karalystę. Todėl mes su visais angelais tavo garbei šioje mieliausioje šventėje giedame. Šventas, šventas, Viešpats galybių Dievas. Pilnas yra dangus ir žemė jo garbės. Šventas, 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 Viešpats galybių Dievas. Pilnas yra dangus, žemė jo garbės. Osana aukštybėse, aukštybėse, osana. Osana aukštybėse, aukštybėse, osana. Garbė tam, kur ateina Viešpaties vardu. Tikrai tu Viešpatie šventas ir visi kūriniai vertai tave šlovina. Per savo sūnų mūsų Viešpatį Jėzų Kristų, šventosios dvasios gale, tu gaivini bei šventini visą pasaulį ir be paliovos telki savo tautą, kad nuo saulėtekio iki saulėlydžio tavo garbė aukotų tyrąją auką. Todėl nuolankiai tave Viešpatie prašome, šventosios dvasios gale, pašventink šias paukotas tau atnašas, kad jos mums taptų kūnu ir krauju tavo sūnaus mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus, kurio liepiami šias paslaptį švenčiame. Ta naktį, kurią turėjo būti išduotas, jis paėmė duoną, tau dėkodamas laimino, laužė, ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas.
Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Skelbėme Viešpatie tavo mirtį ir išpažįstame tavo prisikėlimą, laukdami tavęs ateinant. Minėdami Viešpatie tavo sūnaus išganingąją kančią, didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tau šią gyvą ir šventą auką. Pažvelk meilingai į savo bažnyčios atnašą, į tą avinėlį, kurio aukojimu permaldautas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios, mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Tai teikia į tau mus kaip amžiną dovaną, kad laimėtume dalį su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija šventaja Dievo gimdytoja, su šventuoju Juozapu jos sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais kentėtojais, su šventuoju Kazimieru ir su visais šventaisiais, kurių užtarimas, kaip tikime, nuolat mums teikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kuri mus sutaikina su tavimi, gailestingasis Dieve, visam pasauliui duoki gerovę ir taiką. Keliaujančiai žemėje savo bažnyčiai sustiprink tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarną mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Kęstutį, su mumis esantį vyskupą Saulių, visus vyskupus, kunigus ir visą atpirktąją žmoniją. Gerasis Tėve, tu ginorėjai, kad ši bendryje čionai susirinktų. Todėl išklausyk jos maldas. Visur įsiskleidžiusių savo vaikus, apie save gailestingai suvienyk. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris ir visus, kurie tavo mėly iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę, kur tikimės drauge su jais tavo garbėm žinai gerėtis. Per Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasauliui teiki visokias gėrybės. Per jį, su juo ir jame, tau visagali Dieve Tėve, su šventaja dvase, visa garbė ir šlovė per amžius. Amen. Visi kartu, kaip viena Dievo vaikų šeima, nuoširdžiai kreipkimės į dangaus Tėvą kartu su visais dangaus šventaisiais. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo, Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia ir galybė ir garbė per amžius.
Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk tad ne mūsų nuodėmio, savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik jai žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Nuoširdžiai palinkėkime vieni kitiems Kristaus ramybės. Kristaus ramybės. Tai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, nes esame pakviesti į avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Dievas iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, atsiuntė savo sūnų nuodėmingo kūno pavidalu. Muzika nutis, ateisiu pas tave. Trokštamas atneš, brangiausia, ką turiu, kuo geresies tu. Kai nurims garsai, muzika nutils, ateisiu pas tave. Trok
trokštamas atneš. Brangiausia, ką turiu, kuo gerėsies tu. Atnešiu tau daug daugiau, nei žodžius iš giesmės, nes tu neši to ilgies. Žvelgi į mano mintis ir viską žinai, tau reikia mano širdies. Melskimės, susivienijame Dieve su tavimi, eidami prie tavo šventojo stalo. Tegul pati tavo įdovana padaro mus vertus ją priiminėti ir subrandina mūsų širdyse savo vaisius. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Dabar prisėskit, kokiai valandai bus skelbimai. Trys trumpi pranešimai. Pirmasis yra, kad rytoj Švento Antano parapijoje vakare, taip pat 6 valandą, taip pat bus mišios, Benas Ulevičius diakonas skelbs žodį apie Eleną Spirgevičiūtę ir bus toks jai skirtas taip pat renginys. Toj parapijoje, kurioj šventoriu jį ir palaidota, tai galima ir aplankyti. Tai jeigu norėtumėt piligrimystės, rytoj irgi yra galimybė, mat mes dar nesusiturėm, kurią dieną minėti jos kankinystę, kadangi mirė 3 dieną vėlai vakare, bet buvo jau po 12, tai kaip ir 4 diena, bet lyg ir dar 3 diena tęsiasi. Taigi laukiame rytoj Švento Antano parapijoje, jeigu būtų noro atvykti. Antrasis bus tokios kortelės yra paruoštos su Elenos Spirgevičiūtės žodžiais, kuriuos galite išsitraukti kiekvienam kažkokią žinią iš jos dienoraščio, tai jos galėsite paimti prie išėjimų katedros tiek gale, tiek
šičia. Ir trečias momentas yra Elenos draugystė su mumis, neregima, bet tikra. Ji yra pas Dievą ir kaip mūsų draugė, pagalbininkė, nors oficialiai bažnyčioje negalime į ją melstis, bet tikrai žinau daug žmonių, kurie visaip kaip prašo jos pagalbos vienoje kitoje gyvenimo srityje. Tai, mėlyjeji, jeigu kažkokią tai malonę patirsit iš jos, nu, va, tiesiog sakė, Elena, žinai, čia ir čia man, nu, meldžiu padėk, žinai, ir panašiai. Tai labai prašau pasidalinti. Tai neturi būtent stebuklas, žinai, išgyjom iš baisios lygos ar dar kažkas, būna ir tai, bet gali būti labai elementarūs dalykai. Arba, pavyzdžiui, per dienoraščio jos skaitimą, koks nors atsakymas parėjo, perkeitimas į gyvenimą ar dar ką nors. Tai taip pat yra kaip malonė iš Dievo. Tai labai kviečiu tiek asmeniškai man galit parašyti, tiek į kurie renkam tuos vadinamus įkalčius, kad ji darbuojasi toliau pas Dievą. Tai tiek. Ačiū. Dar vienas skelbimas apie šio vakaro vieną susitikimą ir pramogą. Taip, tai noriu visus pakviesti jaunus žmonės, neskubėti pabėgti po mišių, o keliauti į piligrimų centrą, kur šiandien vėl nersime gilyn temą apie savivertę ir turėsime pašnekovą Edviną Daugnį, tai visus kviečiame iškart po mišių keliauti į piligrimų centrą. Tai ačiū, kad draugė meldėmės, ačiū, kad ištvėrėt visus skelbimus, nesušalkit ir visi laikykimės kaip galima tyrumo, skaistumo, užtariant dangaus šventiesiems ir kankiniams. Priimkit palaiminimą. Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Garbė Viešpaties vardui. Te padeda mums Viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Te palaimina jūs visagalis Dievas, Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Te lydi jūs Viešpaties malonė. Viešpatie nužengs